Bet Safe - generalinis Žalgirio rėmėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Pasirašiau, džiaugiuosi, kad esu čia. Tai yra dar, kaip sakau, neužbaigtų darbų. Dar daug kas. Dar super taurės nesu su Žalgiriu laimėjęs. Žalgiris viską nori laimėti, dėl to irgi pasirinkau tą Žalgirį, nes kai keliami didžiausi tikslai, tai tu turi išlipti pats iš komforto zonos ir taip greičiau tobulėjai. Visi nori nestovėti vietoj, dėl to irgi apsisprendžiau lengviau šito klausimo. Traumos kaip ir nebejaučiu nieko, buvo skilęs skruostikaulis. Aišku, gerai, kad jokio paslinkimo nebuvo, nereikėjo jokios operacijos. Tai tiesiog 4 savaites reikėjo sumažinti krūvį, kad viskas gerai sugyto. Ir viskas dabar, nieko nebejaučiu, kaip sakau, riešutus jau galiu valgyti. Pilnai pasiruošęs, visą laiką reikėjo palaikyti vis tiek tą formą. Žinant čia būrina, kad pas jį nebūna tų įvadinių treniruočių, tai reikia būti pasiruošęs bet kuriai minutai.